Buterbuo, bet aš jau jo asmeniškai net nemačiau, jis ten buvo. Nu, jeigu jis tai sako, tai reiškia buvo. O pavyzdžiui, mes tikrai norėjom tą mergaitę nuvežti, nes mes žinom, nenuvešim. Tai pastoviai, mums kaltino, jau baudžiamą bylą dukrai kelsų, kad reiškia, nepristato į susitikimą. O čia... Tai jūs sakot, jo atsiprašėt, kad praleistų jūs? Na, aš ne jo prašiau, mes, aš nuėjau ir paprašiau, kad, praleiskit pravažiuoti, ką aš ten praleiskit, ten neįmanoma buvo praleisti, ar ten galėjau praleisti, jeigu ten visai Lietuva suvažiavo, o ne tai, kad čia žmonės plakatus iškėlė, aplaipė, bet Tauragė, Prienai, Birštą, kas ten atsim vaisu. Mašinų visus gatvės pilnos, kas ten mane, kas ten mus praleis. O jūs kreipėtės į policijos pareigūnus, kad jie tą minę prasklaidytų kažkaip galbūt, jeigu jie vis tiek trukdo jums išvykti iš jūsų privačios valdos? Tai ką šitos policijos pareigūnus kreipsis, jeigu jie antstolių niekaip neįleido, tai ką jie man padės? Tai tada, kai antstolis atvažiavo, tai tada būtų žmonių, dar ne tokia minėjau, o tada tą rytą, tai sakau, gal 5000 žmonių buvo. Tai ką ten kreiptis ir kas ten nebent kreiptis kokio aro, kad ten žmonės jau šaudytų ar ką darytų. Taip, kitaip tu ten nieko nepraeis. Ir dabar, va, jeigu reiktų klausimas, kaip čia būtų, nes va, tie žmonės irgi čia, kurie, tie žmonės, ta Lietuva, ir sustabdė tos mergaitės paėmimą, kas čia, teisininkai, teisėjai, matot, kad čia viskas. Paėmimas, sunaikinimas. Naikinimas tos mergaitės, aišku, bet ką tu padarysi, nieko nepadarysi.